Labukas. Naktinės maudinės bus šiandien. Mašinos važiuoja, aš iš bagažinės šneku. Eisim ieškot, kur ekite. Užkursim dar gal porą fakelų ir pradėsim 30 dienų iššūkį. Dar ką padarysim, tikrai tai pakalbinsim žmonės, kaip jie čia sugalvoja naktį ateiti įsimaudyti. Ir ar tiki stebuklais? Mindaugai, labas. Labas. Ko tu čia į tą naktį? Į tą ežerą? Aš tai žinai, kaip tas dėl kompanijos ir pasikart galiu. Tai dėl kompanijos? Taip. Stebuklais netiki? Stebuklais? Taip. Tikiu, aišku. Mano visas gyvenimas stebuklas. O čia ką čia turi? Čia, kad išgirstų draugai tamsoj? Jo, čia kad būtų tas... Aš ruošiuosiu į Alpes išvažiuoti. Tai bandau dabar pratintis prie garsų ten. Karvės visokiausios su skambaliukais būna. Dar visokiausiai dalykai. Sveikas. Labas. Labas vakaras. Kas čia šviečinės, matom? Organiškai viskas. Kiek ten bet kur įėjimas? Vieno pusėlį. Aušrynė! Gerai dabar iš karto. Galim iš karto pakalbėti. Kas čia, TV3 nemiega. TV3 nemiega. TV3 nemiega, važinėja. Taip, ką mes turim gero. Kiek valandų mes turim dabar? Įkrafą įjungti. Dabar mes turim 23.42. Tik įkrafą man įjungti. Mylyvis. Ir pipsas dega. Viskas dega. Kaip dabar dega, matau. Labas. Labas. Ko čia atvažiavo naktį? Va, nesimiega, žinai, nusprendėm užsimaudyt, gal reikia. Gal tada miegosit geriau. Jo, geriau. Bandykit. Atvažiavom su kolektyvu atšvest naujų metų ir šitą nuostabų vandenį išbandyti. Kodėl naktį? Pradžia. O paskui tęsim, ar ne? Ar ne? Taip. 30 dienų tęsim? Bandysim. Bandysim iškesti. Jo, esam keturiese dalinsimės 30 dienų ir žiūrėsim, kaip seksis. Kur dalinsitės? Bandysim čia, kažkiek gal trakose. Tai va, jeigu iš trakų žiūrit, irgi galim prisijungti kartu pasimaudyti. Lauksim. Čiau! Jūsų didysis fanas. Super. Pasubskraibinau. Ir su tėvais atvažiavot? Jo. Nu, gerai, ne vieni. Pirma, bet aš nieko nebijau. Gerai, reiškia viskas bus gerai. Jei. Daug aš dar įsimaudysiu vieną kartą. Ką, mažai buvo viena? Ką? Nu, aš dėl kameros nufilmavo ir viskas iš ten. Ant vieną dėl kameros? O dabar jau ilgiau pabūsiu. Ant tikro? Jo. O kaip žiūrėt iš švento? Nu, tai va, veiduką pašlapinom, gerai. Šalta. Jo. Iš kažkur kubilas atsirado, bet kas fainiausia. Nu, tik toks šaldas vanduo, kur tau susirgsigi paskui. Sanariai, viskas, taigi čia tokiam oru maudytis, tokiam vandenį žiemą. Bet šiaip jau oras tai nu nėra, kad pasisekė. Nu, sniego neturim visiškai, va, smėliukas. Laužiukas, trūksta žolytės ir būtų vasara, bet ta prasme žolytės ne tos, nu, supratot mintį. Nice. Lipo, žiūrėk. Toks va, nesustabdomas procesas. Įlipa, išlipa. Daug žmonių, Vilniaus ekete. Bet nieko, nukintėsiu. Pirmą kartą gal? Antrą. Kodėl naktį? Nes visi rengas vanduo, manifestuosim. Atėti stebuklų. Kaip jūs jūs? Šalta. Šalta. Kaip ten tai, kitėjai? Oi, šalta. Šalta? Taip. Ko ten jūs? Ai, reik bandyti save, kaip sakant, žiūrėti savo galimybes. A kaip išdrįst, kaip baisu būna? Nežinau, reik susirast draugų, kompanioną. Radai draugų ir pradėjai maudytis? Ai, turiu žmoną, kuri veda tokią, kaip sakant, gyvenciną. Tai pasisekė. Taip. Ai, tai va čia žmona. Pirmas kartas, ne? A, tai čia žmona, kurį kalbėjo, taip? O kaip žmona sugalvojo maudytis? Nu, sugalvojau sustiprėti.
fiziškai, protiškai, visai. Ir pavyko? Pavyko. Pavyksta, vis dar po truputėlį mokaus, bet jo, po truputėlį. Kiek vyra reikėjo, rodint pavyzdį, kiek reikėjo vyrui? Nežinau, kiek laiko. Šaltas dušas, tai to nematydavo ir negirdėdavo realiai. Negirdėdavo? Negirdėdavo. Išeidavo į darbą, aš ten jau rėkdavo, kai reikėdavo. O taip, tai pirmas mėnesis, kai kiekvienas sekmadienį stengiamės atvažiuoti ir čia pasimaudyti. Dėkui, žinoma. Fainai. Nu, labai faina. Pirmas kartas žiemą, pirmas kartas ežere, bet ne paskutinis. Romai, priėmiau tavo iššūkį. Kodėl naktį? Nu, nes stebuklinga biškį, taigi smagu kažkai stebuklais tikėt, kažkas, žinai, misterį. Tai labai faina, tai visiems tik linkės stebuklais ir dabar būsim sveikesni. Mano kolegai Tomui Ruškuliui, kuris šiandien su mumis neatvažiavo, metu iššūkį tau. Išsirink bet kurį savaitgalį iki vasario 28 dienos. Baisu. Baisu? Baisu, tai pirmą kartą. Vat nežinau, gal iš dangų žiūriu, jei pradės lyt. Tai va, matyt, įsigando mane. Varžybos tarp darbuotojų. Vieni kitie metą, kažkas praskysta, kažkas atvažiuoja. Geras darbuotojų patikrinimas. Galėtų būti ir darbo atrankoje toks. Vienas iš punktų įlysti į eketę. Išbandymų yra gerai, va parašė draugas. Sako, 12 naktyje, sako, važiuojam įsimaudyti šaltą vandenį, šiaip nesimaudau. Bet man išbandymai patinka. Man kas sunku, kas nėra lengva, kur turi išeiti savo komforto zonos, tai yra gerai. Tai ir padarėm, va, ir feeling good, viskas good. Viskas good. Yra toks paprastas posūkis. Mažiau kalbų, daugiau darbų. Tiesiog darykit. Yra darbas, einat ir lipat į vandenį. Mažiau minčių, tiesiog lipat ir darot ir viskas. Ir komforto zonoje čempionų neužaugina iš komforto zonos. Komforto zonoje neužauksit. Teisingai. Sveikas, sveikas. Labas, Simonai. Jau smagi. 23 metai, 23 metai. Pasirodykit, kur dar yra cituronio. Kokie žmonės, ko jis juokėtės? Čia yra DJ Laura, taip? Laura Kraft, ne DJ Laura. Jau ruošiesi grojimui atrakose. Jo, labai ruošiuos. Pasiruošimas vas. Labai laukiu. Su maudomuku prie ežero. Vėl kaip aną kartą. Jau maudysi? Viskas, vo. O, operatorius. Surinkau, o ką daryt? Kamera reporteriai. Rodyt pavyzdį tautai, sakant, kol čia pats. Tai va, plavkis mano. Šiauvali. Kiek rytojau maudys? Kiek laiko iš jūsų? Taip. Palauk, kiek čia? Antri metai? Treti metai? Ką žmogui pasakytum, kaip pradėti? Kaip pradėti? Aš pirma labai norėti, tada pasiimti visą drąsą ir varyti. Va, ir disciplina. Kiekvieną kartą, į savaitę, man kartą tikrai reikia. Tai va, labai geras jausmas. Super. Jinai sukūrus yra kiek logotipų? Medalių dizainų. Medalių vieną, logotipus du. Ne, bet sukūrus du dizainus medalių. Ai, du, jo, tiksliai. Du 25 metrų plaukimo medalius jinai sukūrus yra. Va, jinai, dizainerė. Ačiū. Ačiū. O, nu ką, įsimaudėm. Pirma iššūkio diena užskaityta. Man atrodo, kad tai buvo vienas kultūringiausių maudynių naktinių, kiek aš esu buvęs. Jeigu čia mane žiūri tie, kas yra seniau maudęs ir galbūt nevažiavo šį kartą dėl to, kad liko kažkoks prastas įspūdis į senesnių kartų, tai galiu patikinti, kad kažkas pasikeitė. Nežinau, pakomentuokit tie, kas buvot, kas yra anksčiau buvo, kas dabar buvot, ar matot skirtumą, bet aš tai matau kažkokį pozityvų skirtumą, kažkaip tai smagesni žmonės susirinko, kažkaip nebuvo daug tokių, kur seniau tokių susirinkdavo. Išgėrus ateidavo, ten rūko, keikės, būdavo tokių. Dabar kažkaip pastebėjau stiprų pasipokytį. Tas labai, labai džiugina. Matėt mano vaizdą, kaip aš mačiau. Dabar galim pažiūrėti dar kažkokį tai prakarpytą TV3 reportažą, ką jie čia parodė.
Praėjusią naktį prie žerų knipždėjo maudyti susiruošusių žmonių. Vienas po kito jie nėrė ledinį vandenį, tikėdami, kad naktį į sausio 19-ąją, laikrodžiams rodant 12, vanduo bent trumpam tampa stebuklingas. Tad išsimaudžius jame, esą visus metus aplenks ligos. Į vandenį šoko ir krikščionys ortodoksai, taip minėdami vieną seniausių švenčių Viešpaties krikštą. Prieš pat vidurnaktį paplūdimys Vilniaus pašonėje prie Žaliųjų ežerų sausakimšas. Kas smalsauja ir šildosi prie laužo, o kas laikrodžiams rodant 12 brenda pasiturkšti. Čia ir sveikuoliai ruoniai, ir tie, kas į vandenį šoka pirmą kartą. 12 nakties ir minėjau neriai į vandenį. Iš mūsų dviejų komandos drąsesnis vis tik tai pasirodė operatorius Valentinas. Ir štai pirmieji įspūdžiai. Jėga, dabar labai gerai, prieš tai jie nepajuto, viskas taip malonu. Šalta? Gerai, dar ne. Galbūt ir bus šalta, galbūt, bet netikiu. Čia net ne šalta. Kai kurie ruoniai pasigėdo šaltuko, sniego ir ledo. Nu ką čia prie plus 5, tai ką čia šilta? Je, pirmai. Šilta. Žostkai šalta. Vyrai sako, kaip tik šilta. Gal vyrams ir šilta. O į vandenį dažnas brenda ne šiaip sau. Neretas tikės, naktį iš sausio 18-osios į 19-ąją, lygiai 12 vanduo kelioms minutėms tampa stebuklingas. Nu, žinokit, metus nesirgau. Rekomenduoju tikrai visiems, būtent dėl, kaip sakant, dėl proto, dėl ramybės. Šių masinių maudynių organizatorių sveikuolių sveikuolis Simonas sako, kad į vandenį brenda ne tik stebuklingomis minutėmis. Jis tęsia prieš 7 metus sau mestą iššūkį. Po šitos nakties atsikelsiu ir kitą dieną vėl įsimaudytis. Kiekvieną dieną taip tęsiu 30 dienų. Besisvečiuojantis Baltarusiai ir kartvelai į vandenį nėrė ne tik dėl sveikatinimosi, o ir minėdami krikščionių ortodoksų Viešpaties krikšto šventę. Daug miestų vyksta iššūkis, 30 dienų iššūkis, kiekvieną dieną žmonės eina ir maudosi į akitę. Po šitų video paliksiu miestų grupės, kur yra grupės ir ten vyksta iššūkis. Kai kur vyksta, kai kur nevyksta tose grupėse, bet jeigu tu labai nori, tu gali pats padaryti. Jeigu tu labai nori, tu susirask, kur vyksta artimiausiai mieste ir važinė kitą miestą ir padaryk tas 30 dienų. Šiandien buvo pirma diena, penktadienį, susitinkam 9 valandą. Čia, prie Žaliųjų ežerų ir nersim antrą kartą. Tada bus šeštadienis, sekmadienis, 11 valandą ir toliau vėl kiekvieną dieną. O man kas laukia? Keltis 5 ryto. Dabar yra nei daug, nei mažai. Po pirmos 15, nueisiu miegot, bus antra turbūt kokia. Ir 5 kelsios. Iššūkis, šito aš labiausiai laukiu ir nelaukiu to pačiu. 5 kelsios. Visas 30 dienų. Jau, jeigu aš maudinės, jau žinau, kas laukia. Jeigu jau filmuot, video montuot, kiekvieną dieną žinau, ką reiškia, bet 5 ryto, ką reiškia keltis. Kiekvieną dieną nežinau. Aš taip kažkaip tai dabar tas ritmas iš vis išsimušęs, nėra jokio ritmo. Bet gerai, vien žodžiu, viskas nebetempiam gumos. Einam miegot ir rytoj susitinkam kitėjai. Arba čia, YouTube kanale. Nepamiršku susiprenumeruoti, jeigu ten nepadarės dar. Ate. Ai, naktis dar tikrai stebuklinga vien dėl to, kad tuo momentu, kai reikėjo mautis, kai atėjo 12, nustojo lyti. Stebuklas.